Labas draugai, su jumis vėl Evgenijus ir važiuojam toliau, man atrodo, 21 pirma mano veikla. Ir bus toks, manau, kad bus labai įdomiai. Oi, čia turbūt, aš manau, kad... Nu, aš tikiuosi, ne. Mano to žiūrovai, jūs visi, kas žiūrit mane, tokie labai adekvatos, savikritiškai prisimant atsakomybę už savo gyvenimą, labai nori daug, nu, panašus mane turbūt, kažkokiam etapo gyvenimo kelyje. Bet šiaip aš manau, kad tai turėtų sukelti daug diskusijų, ginčių. Ir jeigu jūs parodytumėt, pasidalintumėt Tomą, pabandykite tai padaryti, Facebook'e pasidalinkite šio video, pažiūrėsit, kaip rašys, kaip žmonės komentuos, bus turbūt linksma. Aš jums dabar papasakosiu verslo strategiją, kaip neinvestavus ne vieno euro, nu, litais, bet čia tas pats viskas, per 8 metus užsidirbti 2 milijonus. Įsivaizduok? Rimtai? Ir niekas negalės pasakyti, kad to negali būti. Bus viskas labai logiška, realu, ypač kad aš tai dariau. Ir vienintelis, kas gali jūs prieštaraus, kad oi, čia būtų taip lengva, čia visi, jūs pasisekė, buvo geri laikai. Ne, jūs galite atkartoti. Ir aš pažįstu, kas taip daro, aš darau irgi taip pat, nu, bet aišku, su tą patirtimį, kurią turiu, mano visi verslai buvo be investicijų. Ir iki šiol taip darau, ir darysiu. Ir iš vis aš laikau, kad nesi verslų žmogus, jeigu tau reikia 100 gabalų ar ten milijonų padaryti verslą. Viskas prasideda nuo pirmo pardavimo, nuo vizijos, nuo misijos. Ir jeigu tu nori prekiauti bet kom, ką aš jums per 20 mano veiklų papasako, padaryk vieną pardavimą, surask vieną klientą, tam nereikia daug pinigų. Nori prekiauti, nežinau, slidėm, nupirk slidės ir parduok. Nedaryk net nieko, skelbiu LT ar dar kažkur, nupirk ir parduok, gali net parduot, dropshippingas pavyzdžiui, ne, ar abiejus, tu gali parduot ir gauti pinigų neturėdamas prekės. Vakas yra verslų žmogus. Ir bus dabar bus labai įdomi istorija. Labai įdomi istorija bus. Jinai buvo, nu, aišku, buvo tada litai, nu, čia netaip senai tie litai buvo. Jau ten keitėsi, man atrodo, 2 eurus. Čia reali istorija, mano istorija, ir aš papasakosiu jums net su realia vieta. Tai buvo Kaune. Reiškia, aš turėjau idėją, nu, idėją. Aš turėjau draugą, kuris pasistatęs ofisinį pastatą ir per banką ir išnumavo bankui. Nu, per banką išnumavo bankui ir 8 metų, nes nu, verslo paskola yra 8 metai. Nuo 5 iki 10, bet šiaip 8 metai dažniausiai. Man atrodo, dabar 8-10 gal išprašyti gali, bet nesvarbu. Ir aišku, jis pastatė prieš krizę, statė labai gerai, krizę kentėjo, nes reikėdavo mokėti, kiek prisimenu, ten 45 tūkstančių litų į mėnesį, įsivaizduojat. Tai jeigu tik krizė ir moka mažiau, to reikia kažkur išgauti, nes kitai bankas atims. Bet jis perlaukė, aš nežinau, aš paskui nustojau bendrauti, tiesiog nu, nebendrauju, jau senai, kaip 10 metų gal. Ir po 8 metų tas pastatas, kuris maždaug tada būtų kokios milijono, dabar gal milijono eurų vertės, gal daugiau pusantro taptų jo. Įdomi schema, ne? Bet reikia turėti labai didelius konkolus. Žinau, tokie yra pas vyrus. Pas moteris nežinau, kas ten. Tos, kurios tokius projektus daro. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Kaune yra Undinė žiedas iš Vilijampolės į centrą. Yra, ir ten buvo sklypas 15-18 arų. Man atrodo, dabar ten pastatė gal automobilių kažkokį. Nežinau, senai ten važiavau. Sakau, senai buvo ir man aš paleidinėjau, aš neįmiu ir neprisimenu. Čia jūs, nu sakyk, dėl jūsų aš bandau prisiminti praeitį. Aš fiziškai ištrinu praeitį. Nu jūs nėra, jinai negyva. Ką man kalbėti? Ką turiu, tą turiu, važiuoju į priekį. Taigi, bet va, dabar, kai pakalbėjau, reikės pravažiuoti, kada Kaune bus. Ten slypas buvo toks, sakau, apie 17 arų. Už jį norėjo, man atrodo, 400 tūkstančių litų. Aš principus papasakosiu, tą sumą nesvarbį, sakau, aš tiek daug visko darau, neįmenu prisiminti. Aš jums pasakosiu, prie skaičių nesigabinėkite, aš pasakau principus. 400 tūkstančių litų, 17 sarų. Ten tiltų idėliai kažkoks komercinis pastatas 2-3 aukštų. Čia labai įdomi tema. Ir, taip kitko, aš gal taip universitetą statysiu. Ir dabar atėjo idėja, kodėl ne, nors aš toks dabar viską pats darau. Tas sklypas kainuoja 400 tūkstančių litų. Toliau, kad ofisinį pastatą pastatyti, tarkim 2000 kvadratų aš planavau, reikia, pavyzdžiui, 1 milijono eurų. Nu,
maždaug kainuoja apie 500 eurų komercinius pastato, nu, tai jeigu 2000 iš 500, nu, tai viskas aišku, ne? Milijonas eurų. Aš dabar skaitau, nes aš universitetą noriu irgi pastatyti 2000 kvadratų. Aišku, yra sklypas, tai yra ta, ir nu, Vilniuje čia sklypai brangiai, ką žiūrėjau, tai čia reikėtų apie 2 milijonų maždaug, nes ypatingai universitetą noriu pastatyti, sklypą geroje vietoje. Ir, bet nesvarbu, tada tai būtų milijonas eurų, 3,5 milijono litų. Ir tam, kad jisai atsipirkinėtų, reikia nuomininkų. Reiškia, reikia turėti sutartį su nuomininkais. Reikia turėti statytojų, kas pastatys, ir banką, kuris finansuos. Žiūrėkite, ką aš darau. Aš susirandu savininką šią sklypą ir sakau, tavo sklypas kainuoja 400 tūkstančių litų. Tu sutiktum palaukti keletą metų, jeigu aš sumokėčiau to ne 400, o 500. Sakysiu, o gerai, kiek laukti? Pranat, kaip galima kalbėti, kiek laukti? Ir visgi, ne, man reikia pinigų dabar. Ne, sakau, nu, spręsim, gal 3, gal 4, gal. Įdomu man, gerai, ok. O tu sutiktum sudalyvauti, kad aš to, kadangi daugiau moku, nu, išmokėčiau už tai, nu, dalimis ir taip, pagal sutartį, su garantiju, toliau. Sakau, nu, taip, kodėl ne, taigi čia biznis, verslas. Ok, tada aš einu pas, nesakysiu dabar kurios, einu pas statybininkus, nebuvo jokio švogerio, aš jums mamos gyvybę prisiekiu, nebuvo jokio švogerio, jokių pažinčių, nieko. Ne, aš ėjau per, jau paprasčiausia, bukai, klausinėjau, domėjusi, yra du statybinį įmonę, kurie sakau, a jūs man sutiksit statyti pastatą, jums mokės bankas pinigus, bet po atliktų darbų. Sakau, jo, gerai, kokie, nu, sakau, tarkim, ten paimat, pamatus išlėt, kainuoja ten, tarkim, ten 200 tūkstančių litų, jums bankas perveda, jūs ten padarot, išmūrinat sijas, nu, stiklinis pastatas turėtų būti, jums bankas, sako, jo, mes turim kapitalą, mes turim pinigų, mes galim tai daryti, puiku, tada aš einu iškoti nuomotojų, nuomininkų, nu, nuomininkų tai yra, kas iš namotų mano tas patalpas, aš surandu, tada tai buvo Technopolis, tai buvo dar kažkas, sako, jo, mums reikia viso aukšto IT. Nu, mes galim pasirašyti 5 ten ar 8 metų sutartį. Einu pas baldininkus, einu pas tos pačius bankininkus, nes pirmas aukštas dažniausiai tai baldai, interjero detalės, bankas, ten kaip tik banko nebuvo šalia nieko. Ir aš paliudu iškoti nuomininkų, kurie norėtų ateiti su ilgalaikė sutartimi. Tada aš ateinu į banką ir sakau, aš turiu sklypą 500 000 vertės. Aš jį užstatysiu jums kaip garantą, kad jūs man duosite pinigų mokėti statybiniai įmoniai, kuri statys ir po to jūs įvertinsit, mokėsit tiek, kiek yra vertėje, o aš jums atidavinėsiu pinigus iš nuomininkų, kuriuo aš turiu kontraktus ir vat jie nuomos ir yra sutartis ten 5-8 metų. Viskas. Ir taip darome verslai su nekilnojimo turtu. Čia yra visiškai realu, tikiuosi, nu, manau, kad ne visi iš karto suprato, pažiūrėsiu dar kartą. Suprantat, kaip galima, jeigu tu įjungi smegenis, jeigu tu galvoji, nes tu esi prieš situaciją, kad tau reikia suktis. Jeigu pastatai save prieš situaciją, kai nenori galvoti, tai belieka skustis. Sakyt, nu, aš nežinau, o aš sėdėjau ir galvojau, aš strategavau, aš galvoju ir galvoju, kaip padaryti, aš noriu padaryti daug, aš noriu pastatyti sukurti. Dar kartą. Susitariu su pardavėjus sklypo, galite pabandyti kažkas tokio dalyko, žiūrėkite, niekas neapgautas, bet aš tipo gudrutis, ne, kam iškylo tarakonė, a, gudrutis, nieko nenori padaryti, o kas tą visą sujungia, o kas uždirbs su manimi, visi uždirbs su manimi, kas rizika tą visą priėma, aš būsiu kaltas, jeigu kažkas nepavyks, suprantat, vat čia toks dalykas, o viskas gali pavykti, aišku, realu, nu va, tai reali schema verslo. Ir suprantat, ant kiek galima padaryti viską protingai, strategiškai, vietoj to, kad turėsi sakyti, nu, kad man pastatyti ir išnamuot, man reikia 2 milijonų. Vat yra pastatysiu, tada ieškosiu nuomininko. Tai jūs niekada nieko nepadarysite, nepastatysite. Jeigu jūsų mąstymas bus toks va, primityvus, kad jeigu noriu turėti dangoraižį, tai man reikia milijardą, kad pastatyti. Dar kartą, padedu jums, kas pirmą kartą girdėjo, suranda sklypą, gerą savininką, pasiūlyti jam daugiau, nebūna skupi, pasiūlo daugiau, jisai sutinka, jis, nu, notaras teisinė, sudartį pasidarai, viskas ok, kad nu, apsaugoti, kad jeigu ką, taip, tau priklauso, čia yra garantai, nuomininkai, statybtojai, bankas.
Ir gali turėti po 80 metų savo didžiulį, ten ne vieno milijono vertės pastatą. Taip streso bus, taip sunku, taip baisu, tai nesuprantama. Bet beeinant, jūs viską išspręsite. Ir jeigu tai galiu padaryti aš, galite ir jūs. Nes ašgi nieko nesiskiriu nuo jūs. Jūs nuo manęs. Aš negimiau kažkoks ypatingas, talentingas, nieko. Aš galbūt net gimiau, sakau, aš dažnai sakau, kad aš gimiau prastesnėse sąlygose. Buvo sienos uždarytos, reikėjo vizų. Nebuvo jokių investicinių fondų, jokių startuolių, startupų, jokių nebuvo banko, kad tu gali pasirinkti, jokių nebuvo komercinių paskolų, kreditų, leasingų, nebuvo YouTube'o, nebuvo Google'o, nebuvo daugelis dalykų, dėka kurių jūs dabar tik pasukę galvą arba įgavę teisingų žinių, tarkim praėjus pačius mano verslas ABC mokymai, kur aš mokinu investuotumėte save tą 1000 kitą eurų, garantija po metų jūs uždirbsit pinigus ir turėsit savo veiklą. O taip, tokios tiesos naivienius. Mašiau apie tai papasakot ar ne. Žinau, kad kiti supras, kad gudrutis, čia visur nori prasisukti. Eikit šiek. Aš kitysius. Ir tai galim padaryti. Ir nemažai iš jūsų jau tai darė. Tik mažkio mažam dalykė. Susitariu su to draugu, čia susitariu su to ir man lyko. La, la, la. Taip, jūs visi galite būti. Ir žinot, parodžiau, kaip darom. Ir tarp kitko, didžiausia nekilnojamo sandoriai, jie taip daroma, jis tiesiog nežino, jis niekas nepasako, taip ir daroma, nes tu negali turėti tiek pinigų, kad padaryti, tu visada skoloji, visos dalios kompanijos skolingos bankam, investuotojams, fondam, tai normalu. Ir aš jums tiesiog atveriau mažas durelės, kaip galima tai padaryti. Galbūt padarykit tai su nuosavu namu, gal padarykit su kažkokiu tai ofisu, gal padarykit, daviau idėją. Tai realu. Panaudokit ją. Ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo Evgenijus. Pasimatysim kitam video. Iki.